Taigi, sveiki visi, su jums sveikinuosi aš Aidis, ir šiandieną mes susitinkame Fortnite video. Ir taip, Fortnite'o video nebuvo žiauri ilgai, kaip matote, aš iš vis nežadžiau. Esu vos 29 lygio ir 35 tiero, o sezonas baigėsi už kiek čia dienų. Už 18 dienų, tai yra 2 savaitės grubiai. Tai žodžiu, neužilgo baigėsi sezonas, aš nieko nepasikėlęs, nežinau ką daryti, bet žodžiu, kažką sumastysime. Ir dar prieš pradedant video noriu pasakyti, kad aš gavau iš Magic Unbox puslapio šias ausines HyperX Cloud 2, aš jos gavau Hebra, nieks nieko neapskemina, jie man atsiuntė, viskas yra sutvarkyta kaip ir priklauso. Ir jo, aš esu labai patenkintas ausinėmis ir man jos žiauri patinka ir jas dabar žinoma naudoju. Taip pat jau senai reklamavausi savo support creator kodą, tai ateikite item shop, paspauskite support creator ir įveskite AIDIS. Net man kodas yra išnykęs, nes aš iš vis Fortnite'o nežadžiau. Tiksliau, pasirodo ne AIDIS mano kodas, o I don't believe it. Netgi savo kodą pats užmiršau, okei. Netyčia, soriukas, bet jo, ateikit ir veskit, I don't believe it. Žodžiu, senai nežadžiau Fortnite'o, nieko nebeatsimenu. Dar kažkurius žmogus, dabar nepasakysiu tiksliai niko, bet esu nusiskrinčioti, nes pagiftino man štai šį dalyką. Šį backblingą, kuris atrodo visai nice, šiaip su toks ant bairio. Tai labai ačiū tam žmogui. Ir šiandien tiesiog bandysime pažaisti paprastai Fortnite'ą, realiai jau senai žaidžiau, tai tiesiog noriu paprastai pažaisti nieko, jokių challenge'ų nedarydamos. Tai šokam žaidimą. Taigi, Hebra, sugrįžimo proga, surenkam 500 laikų, dabar visi būtinai paspaudžiat laiką ir surenkam tos 500 gražius laikus. Ir aš neįsivaizduoju, kur šok, kur dabar žiauriai apsimoka. Žinau, kad loot lake'ą vat pakitė, nesenai labai loot lake'ą visą pakitė, bet aš ten tikrai nešauksiu, nes ten tiesiog tokia pat vieta išliko kaip ir seniau, labai atvira, labai lengva mirti. Net nežinau, ką ir be pasakyti, aš žiauriai ilgai nežaidęs, kaip matot. Per visą šitą sezoną 29 lygį vos sugebėjau pasikelti, tai žinot, tiek aš ir te žaidžiau. Gerai, aš žinau, kad čia yra daugiau žmonių be manęs, bet kažkaip nelabai jų girdžiu. O štai ir žmogus, ir jis mane nusnaipino. Norėjau sakyt, kad jų negirdžiu, bet jis mane snaipino. Okei, žinau, kad dar mapai įdėjo tokių secret spotų, kad kažkuriame garaže gali rasti kažkokį slaptą tuneliuką, kuris nuveda į, nežinau kaip pasakyti, įsklepa kažkas tokio, tai žodžiu, ten būna irgi lūta, bet nežinau kuriam name, nežinau ar iš vis šitą miestą. Man atrodo, gal tam name, kur grinai va dabar priešais mane. Pandysime nusileisti. Man atrodo, čia gali būti kažkur kažkas, bet aš nesu įstikinę 100%, tai tikrai žinokit, negaliu tiksliai pasakyti. Ok, čia yra žmogus. Gerai, tu nieko nespėjai, žmogau. Gerai, puikiai tu mirėjai, tiesiog ačiū tau už tai, kad man šildą suradai. Nereikėjo pačiam ieškotis. Gerai, girdžiu čestą, paimsiu būtinai. Opa, bigas, labai puiku, mes iškart su full šildu. Ir, opa, nieko negaunam, puiku. Gerai, dabar einame pasižiūrėti, ar iš tikrųjų yra kažkoks tuneliukas po šitą mašiną. Jeigu neklys, čia turi būti, taip jis yra čia. Taip, bet palaukit, pirmą reikia viršų patikrinti, ar čia viską išlūtinau. Nu, plius minus viskas išlūtinta. Gerai, galime šokti tą tunelį. Ir, opa. Gerai, aš čia, žinokit, pirmą kartą. Legit pirmą kartą. Aš per kažkurį video pamačiau. Kažkokio žmogaus video žiūrėjau ir tiesiog pamačiau, kad į šitą vietą nušoko. Ir gauname skarą su miniais. Dar vienas čestas, opa. Nu, gerai, nereikia man tikrai minigono. Bet miniganas iš tikrųjų yra bent jau... Nežinau, miniganas visada buvo geras ginklas, bet labai lengvai apžaidžiamas iš tikrųjų. Okay, čia taip nemažai galima pravaikščiat, bet nežinau, kam čia šitą vietą skirti, jeigu čia nieko nėra. Pala, čia tomeitų tas, kažkoks tas restorans, nebeatsimu kaip vadinasi. Bet iš tomeito tau, wow. Okay. Ne, tu nemiršti visiškai. Neskyk, atsprauksiu. Ne, aš ir negalėjau sprokti. Okei, mes turim pasihylinti būtinai. O, kažkas čia dar šaudosi. Tiesiog negali imti ir išsiveršti mano valdas. Oh my god, ir prieš akis iššoko. Gerai, rožinis meškiukas leidžiasi į loot lake'ą. Gerai, biškį pasikastamaizinau, pasikeičiau pikeksą, pasikeičiau backblingą, nes nežinau kažkaip,
Kažkaip gal tinka šitas visas laudiautas, tai va. Aš nežinau, ką šitie venai daro, bet man atrodo, čia yra skuodas jie naudojami, kažkokią kortelę ten gali naudoti. Na, nežinau iš tikrųjų, hebra. Bet nerašykit irgi komentarus, kaip reikia naudoti. Nes, žodžiu, pats žinosi, man ten nereikia, atspamintumėt visi. Greičia buvo labai iš tikrųjų lengvas skilas. Iš tikrųjų, šneikėdamas net nepastebėjau, kad tas žmogus nusileido. Tiesiog lūtas tikrai nėra pats geriausias. Bet tenka tenkintis to, ką gauname. Iš tikrųjų, dar nei vieno mečo negau gero lūto. Visi pilki arba žuali ginklai. Ok. Aš sakau žmogau, kad aš tai girdėjau. Gerai, mes pašokim, žinoma. Taigi, žinoma. Žinoma, tu tiesiog, oh my god, kaip tu pastatėjai, tu tiesiog dominavai mane. Gerai, aš nežinau, kaip jis manęs nenušovė. O, žmogau, aš žinau, kad jis tą naują lanką turi, aš su jo irgi buvau kažkiek šaudęs. Buvau gavęs. Okei, okay, bandidžai, gerai, einam pasimysim jo lūtą, jis aišku irgi nieko neturėjo, kaip nekeista, apart lanko, kuris naudoja shotguno kulkas. Bet kodėl shotguno, what the hell? Oi ne, tikrai tu manęs man sprogdinsi. Oi tik ne šį kartą, draugužė. Jis man atrodo mane nusnaipins kažkurio momentu. Ne! Aha! Aha! Oi tikrai tu taip nepadarysi, oi tikrai. Ką tu savo mastai, drauguži? Drauguži, ką tu taip mastai savo? Taip ateidamas tiesiai mane, tu galvoji mane taip nušauti? Oi, dar čia kažkas šaudosi šalia mūsų, draugai. O, nepataikiau! Eik tu savo, tokio šūvio nepataikyti, eik tu savo, va čia tai tikrai eik tu savo, žinokit. Ir mes tikrai čia turim pasigint, bet tokio šūvio. Ojojoj. O, taip, kaip gražiai. Okei, okay, mes turim kažką daryti. Nežinau, ką tiksliau turiu daryti. Okei, okay, jis čia yra. Nu. Tai jau supratau. Blemba! Blemba, man reikia iš to vandens išlipti, aš ir taip be resursų. Oh my god, be resursų. Ką man daryti? Dar atskrido kažkoks grybas. Ai, jis išskrido. Jis išskrido, gerai, mes paskui jį lėkiam. Aš galvau, kad kažkas atskrido pas mus gerai, bet jisai, aš nežinau, kodėl jis su manimi nenorėjo kovot, gal jis gyvybį neturėjo ar kažkas tokio, bet jis mane tikrai, manau, būtų paėmęs. Okei, okay, mes ir ne zonui esam, bet nieko, tuoj atgausim gyvybės, viskas susirinksim, savo šmutkes pasimsime ir bėgsim iš čia. Blemba, taip nenorėjau. Ką mes čia galim gauti? Šitą būtinai reikia. Gerai, bėgam, viskas bėgam į zoną. Ok, ir dropas, ir ką mes gaunam iš dropo, gal nenusnaipins manęs, taip nieks nenusnaipina, bla bla bla. Naujas ginklas, o taip, galime pasimti vietoj snaiperio. Ui, ne vietoj snaiperio, vietoj šito daikto lanko. Gerai, riftinamės iš čia. Tikiuosi to bugo nesutvarkė, gerai. Niekas nesutvarkyta, labai puiku, skrendam. Oi, norėčiau išbandyti tą naują ginklą, bet nežinau ant ko. Ir aš manau, jeigu aš išbandysiu, aš pats kažkokiu būdu numirsiu. Tiesiog tai mane prives grinai prie pačio mirties. Gerai, aš bijau būti nusnaipintas, nors nelabai čia ir šansų, kad nusnaipins. Ten, man atrodo, gali būti žmogus, bet nelabai įsitikinęs aš. Jop, ten yra žmogus ir aš fucking jį tiesiog žiūrėjau. Ir jis mane galėjo nusnaipinti, come on.
Bet aš, ta prasme, tiksliai nematau visiškai. Nes ten tamsu ir plus žiauriai toli. Ten tiksliai yra žmogus. Oh my god, šitas satisfying soundas. 5 žmonės ir zona traukiasi. Ir aš vis tiek lieku ant kalno, come on. Oh. Aš bijau, žinokit, labai daug šaudyt kulkų jį, nes aš tiesiog jaučiu, kad jis kokis, jop, jis turi snaiperį. Jop, jis tikrai netupėtų vietą ir nelauktų, kol aš išlysiu. Ok, mes dar nuėmėm 3-7, bet čia, palau, čia dar kitas žmogus. Ok. Dar kažkur čia ir vienas žmogus, va. Ok, mes turime 7 kilus. Uuu! Nu, come on, nein pat... Uuu! Visiškas jasnauskas, gerai, tas... aš vis žinau, kur jie yra. Visiškai pilnai žinau, kur jie yra, bet... kaip juos nušauti, aš neįsivaizduoju. Ir faktas, kad aš esu ne zonai. Oh my god, ir damage gau dar fall. Fall damage gaum. Gerai, čia bus žmogus. Ais lauke. Ne, ir nemiršta. Oh my god, iš 2 kulkų nušuoja. Come on, žmogau. Tai vat, ačiū, kad žiūrėjai šitą video, atsiprašau, kad šis video buvo labai trumpas ir nieko įspūdingo čia nepadariau, jokio vino, nieko kažkokių plėjų įdomesnių. Bet ačiū, kad žiūrėjai, paspaudžiu subscribe, laiką ir susitiksime kitame video. Iki kito karto, ate.